Palauk į savo šalį, atsime. Varai į savo šalį. Jie važiuokit, palauk į užrašų, tai jodoločio. Ievos Strazdauskaitės likimo nėščią moterį gazdinusiems ir rasistinius pareiškimus jos užsieniečių vyrui laidžiusiems jaunuoliams drąsa išgaravo. Po 2 parų areštinėje atvesdinti į teismą, kalbėti jie nebenori, o veidus dangsto popieriaus lapais. Nieko mes jums nesakysim, viskas, eikit, jokių komentarų nebus. Tai kodėl tada tai darė? Čia pirmas kartas, kaip atsitiko. Kodėl tada tokie drąsūs buvo sakyti? Nieko nekomentuosim, dar kartą. Tai pasakykit, kaip dabar jaučiatės tiesiog? Gerai. Gerai jaučiatės? O kodėl gerai jaučiatės? Nekomentuosim. Tai smagu dabar, ar ne? Nekomentuosim, sakau. O čia jūsų toks normalus elgesys? Tai normalus. Veidus vaikinai atsidengė tik pareikalavus teisėjui. 23 metų Lukui Bukauskui ir 24 Pauliui Elijošiui pateikti kaltinimai dėl viešosios tvarkos sutrikdymo. Nukentėjusiai prašė kaltinimą papildyti, įtraukiant rasinės neapykantos kurstymą. Sulaukus prašymų, nagrinėjimas atidėtas. Anot prokurorės, rasistiniai pareiškimai įvardyti kaip sunkinanti aplinkybė. Yra tikrai streso nemažai. Galite mane įsivaizduoti. Buvo labai nemalonu, kas atsitiko. Pažiūrėsim, kaip įvykiai klostysis dabar. Mūsų šeima patyrė labai daug streso. Kaltinamieji prisipažino, pilnai prisipažino, išreiškė gailestį ir buvo pasiruošę duoti parodymus ir pageidavo bylos nagrinėjimo. Nedelsiant. Incidentas Kaune prekybos centre kilo, kai 7 mėnesį nėščiai moterį nesisekė atsiskaityti prie kasos. Aikštelėje pamačius, kad automobilyje su mažamečiais vaikais laukiantis moters vyras nelietuvis, skriejo rasistiniai pareiškimai, keiksmažodžiai, juos lydėjo spyriai. Tai buvo susierzinimas dėl to, kad jie skubiai negali apsipirkti, kad buvo sulaikyti kasoje dėl to, kad nukentėjusi jų manimų per ilgai atsiskaitinėjo už prekes. Ir iš tikrųjų patys nurodo, kad taip tokį elgesį skatino būtent išgertas alkoholis, kaip jie įvardino gėrė alų, tačiau ši faktinė aplinkybė nebuvo nustatyta, nes jie sulaikyti buvo kitą dieną. Abu vaikinai anksčiau teisti, vienas bedarbis, kitas tikino dirbantis Norvegijoje, tačiau darbovietės pavadinimo pasakyti negalėjo. Nu, jie teisti buvo, bet labai senai. Buvo bausmės, kiek jie sakė, tai baudus kažkas tokie, tas baudas yra atlyginė. Nu, o daugiau aš jums, nu, jauni žmonės, kaip aš visai tikiu, tai jais tikiu, kad dar daugiau gal tokių dalykų jie ir nedarys. Nu, o ten kaip gailestauti, kad taip juk man tai, kaip piliečiui, tai aš užjaučiu nukentėjusi. Kaltinamiesiems grėsė iki 2 metų nelaisvės. Iš viso pareigūnai buvo sulaikę 4 asmenis. 18 metų merginai kaltinimai nepateikti. 21 vaikinui surašytas protokolas už vairavimą be draudimo ir be numerių. Juos vaikinai nuplėšė konflikto metu, kai pamatė, kad yra filmuojami. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.